Tai pirmiausia, labai norėčiau pasidžiaugti ir padėkoti vyrams už tikrai gana tokią solidžią kovą ir ko truputėlį bijojau, kad po iš tikrųjų turint tik tais vieną dieną pasiruošti, kad mes kažkiek gal būsim fiziškai nuvargę, bet matosi, kad kažkaip gal viską teisingai sudėliojom. Ir vyrai iš tikrųjų tikrai atsidavė 100% šiandien ir tie, kas žaidė, ir tie, kas mažiau žaidė, bet visi įnešė savo indėlį ir to ir čia to pasekoje laimėjome rungtynes, gana kontroliuodami visas rungtynes. Ir aišku, labai smagu šiandien atmosfera Švyturio arenoje. Tikrai noriu padėkoti žmonėms visiems, kurie atvyko į Švyturio areną. Tikrai mes jos girdim ir šiandien tikrai buvo labai, labai puiku žaisti, matyti tą emociją, tikrai kažkiek tai netgi mūsų vietomis ir vedė į priekį. Tai tikrai labai smagu ir noriu dar kartą padėkoti. Wolves rungtynės pradėjo spurtus 7-0, antro kelnio pradžioje, jeigu nesumluosiu, spurtas jų buvo 8-0. Kaip tom atkarpom pavyko nepaleisti galbūt rungtynių? Tai kažkiek tai, gal aš tikrųjų susikaupėm ties vietų, aišku, tos tokios, bent jau pirmą pradžią, tai tokie liktais atrodo viskas neblogai išeina ir laisvus metimus prametam, ar tai kažkokioje lygioje vietoje kažkokias klaidas padarom, tokios nervotumas jautėsi, kažkiek su to susitvarkėm ir matom, kad tikrai vietomis pavyko kontroliuoti ir smagu, kad iš gynybinės pusės pavyko kontroliuoti šitas rungtynės. Dar vienas įspūdingas Austino Vailiai mačas, baudų pataikymas turbūt labiausiai nustebino visus iki šių rungtynių, 3 iš 11 buvo berods, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje šį vakarą 14 iš 16, 12 iš 14, taip. Kas čia nutiko, kaip galit paaiškinti šitą fenomeną? Jūs visi, aišku, žiūrit tą procentą LKL, kuris dabar yra šiais metais, o jūs pasižiūrėkite dėl jo plamai, visos karjeros procentas, tai jisai pas jį nėra, jisai labai prastas. Aišku, nėra ten labai elitinis, bet nėra ir prastas. O šitą visą procentą sugadino pirmos rungtynės, kuris jisai po traumos grįžęs žaidė su Prienų Labas Gas, kur dar, netgi sakyčiau, tos rungtynės buvo jisai ant klaustuko, ar iš vis žais, nežais ir gavos išėjo žaidė, tai toks galbūt toks pirmas nervotumas, tas jo procentas šiaip jis nėra toks blogas metikas. Praeitos rungtynės KMT turnyre Austino Vailiai 33 naudingumo balai, šį vakarą dar didesnis tas balų skaičius 37, atrodo, kiek, kaip jums atrodo, kiek virš savo galimybių žaidžia Austinas Vailiai, o kiek galbūt ir yra čia tas jo lygis ir kiek atspindi tie rezultatai jo lygiai? Pataisysiu, naudingumas yra 30 šiandien. 37? Atsiprašau, viskas protokolė truputėlį kitaip. Jo potencialas yra toks, koks jis yra. Mes vis žinom, ką iš jo gali gauti. Tai yra tikrai įspūdingų duomenų žaidėjas. Kažkada tai buvo NBA perspektyvus ir galbūt karjera taip net taip susiklosti, kad jis dabar pernai žaidė Vokietijos antrojo lygoje, dabar žaidžia pas mus, bet tai iš tikrųjų maksimaliai dirbantis žmogus ir su savo tais ūgiais po krepšių tikrai jis dominuoja. Ypač dabar, kai žinom, kad Vulsai turi truputėlį problemų su priekinė linija, jam trūksta dar vieno žaidėjo, tai bandėm tą dalyką mes puikiai ir išnaudoti, kas ir pavyko. Dar noriu klausti apie Mindaugą Giržiūną, praeitos LKL rungtynės su Jonavos komanda -5 naudingumo balai šį vakarą, bet taškų, kas nutikė yra Mindaugui? Nieko nenutikė, paprasčiausiai toks varžovas, mes ir turėjom truputėlį taktiškai keisti savo žaidimą, daugiau iš gynybinės pusės turėjom žiūrėti, nes norėjom gintis daugiau tą vadinamą svičiolą, tai jisai su savo ūgiu gal mažiau tinka. Tai prieš tokio varžovo taip jisai gal prapuolė, bet aš net nebejoju, kad jisai kitose rungtynėse mums duos naudos ir net nebejoju, kad jisai rinktinėje dabar irgi duos savo naudą. Žygimantui Janavičiui buvo trečiosios rungtynės jau sugrįžus po traumas, šiandien 8 perdavimai, su Prienais buvo dar daugiau. Kaip jis įsivažiuoja ir ką dar priduodo komandai sugrįžęs? Tas toks startas pasimatyt buvo nervingas gana, bet kažkaip iš tikrųjų džiaugiuosi, kad ir jisai pats patikėjo savim, kad ir aš kažkiek tais tikrai nenustojau jo tikėti ir gavosi po kelių tikrai net, gal sakyčiau, prastų įėjimų, tik tais kažkaip pastumiau ir gavosi, po to trečias įėjimas buvo toks geras, kad po to teko su jo pagrindę ir žaisti ir ta kontrolė rungtynių su jo žymiai buvo geresnė šiai dienai, tai tikrai su savo to išsivedimu, emocija jisai prideda ir po truputėlį faktas, kad tu, manau, žaidėjai nėra taip lengva po traumos grįžti, tai išsivažiuos ir tikiuosi jį turėti tokį visą likusį sezoną. Matas Vaitkus kartu su Oskaru Pleikiu pabaigoje įėjo dėl tų minučių paskutiniųjų ir Mato Vaitkus buvo 3 taiklos baudos iš eilės ir 100 taškas, kas dabar jo laukia. O čia šita, kas jo laukia, tai paklauskit žaidėjų, nes čia tai yra rūbinės reikalai, kur treneriai nelenda, bet kažkas laukia turbūt. Girdėjau, jums pačiam išeinant link rūbinės šaukės ir gali ačiū trenerį, atgal paplojote. Kiek apskritai pačiam yra smagu tokios akimirkos ir dabar išeinant jau tą pertrauką su turbūt kur kas džiugis
kur kas džiugiau išėna tai pertrauką dabar, nei tarkim prieš savaitę. Nu, nepaslaptis, kad nu, mūsų tas žaidimas, kuris, jeigu žiūrint aplamai, nežiūrint iš tas rungtynės, tai netenkina nei turbūt nei sirgalių, nei manęs paties. Ir ta rezultatė ant lentelėje vieta, kur esam, tai tikrai nėra ta, kur galvoju, Neptūnas galėtų būti. Tai kiekvienos tokios rungtynės tikrai emociškai pakelia ir aš galvoju, gal mes turim vis dėlto, jau esam nauja komanda, pakankamai truputėlį yra jaunėjusi komanda. Nu, reikia, mes turim susirasti savo tą žaidimą, turim susirasti žmonės ir nu, tokios pergalės galbūt, manau, tik tais užgrūdina ir pastumė į priekį. Tai tikiuosi, kad nuo šito gal jau antrą, jau vieną kartą bandėm atsispirti, po to vėl gavosi tokia vėl ne pati geriausia atkarpa, tikiuosi, gal nuo šitos pergalės pavyks truputėlį atsispirti jau rimčiau ir demonstruoti labiau solidų žaidimą. Du žaidėjai turbūt ar ne iš viso išvyksta į rinktinę, Mindaugas su Deividu Gailiumi, kokie planai per tą FIBA langą? Tai dabar truputėlį atsipūsim, galėsim kažkiek pasilsėti, manau vyrai šiandien tikrai po šios dienos rungtynių tikrai nusipelnė to. Ir daugiau faktas skirsim daugiau dėmesio individualiam darbui, daugiau kažkiek tais atsistatymui, kas po traumų, o tiek Mindaugui, tiek Deividui tikrai linkiu didžiausios sėkmės rinktinėje. Nu, reikia tikėtis, kad parveš pergalės ir užtikrintai tą kelialapį jau į pasaulio čempionatą. Ir truputį iš kitos operos ir toj laukia derbis tarp Ryto ir Žalgirio, ko jūs pats tikitės? Įdomių rungtynių dabar matom, kas smagu, kad yra abi komandos tikrai po įspūdingų savo pasirodymų Europos fronte. Fantastinis Žalgirio sugrįžimas vakar. Ryto vėlgi vienas geriausių rungtynių, kurias mačiau šiais metais. Tikrai abi komandos tokiam pakilime emociniam. Manau, turėsim tik įspūdingą reginį. Tai tikrai rytojus vakaras po tokių šitų gerų rungtynių tik tais bus dar geresnis. Na, komentaras tai... Tos, kad labai prastai pradėjom rungtynės ir žaidėm be energijos, be susikaupimo. Net negaliu paaiškinti, kas įvyko. Nes dar prieš dvi dienas atrodė viskas kaip ir tvarkingai. Ruošėmės kaip visada. Visiškai nebuvo energijos ir neatsirado nei vieno žaidėjo, kuris duotų kažkokį impulsą, kad galėtume pasistumti į priekį. To pasiekmės tokios, kokias turim. O kiek treneris šį vakarą pats Neptūno žaidimas nustebino jūs? Na, Neptūno žaidė tikrai gerai, bet aš manyčiau, priešininko komanda žaidžia taip, kaip jai leidžia kita komanda. Tai mes leidom daryti viską. Sakysim, gal keli metimai buvo sėkmingi, kaip Janavičiaus iš paskutinis metimas antram kelinį iš vidurio aikštės, bet tai nebuvo... Tiek svarbu, koks yra rezultatas. Esmė buvo, kad nebuvom pasiruošę nei viens prieš vieną, nei du pick and roll gynybai ir visur bėdos. Gynyba, net nenoriu apie polimą kalbėti, aišku, nepataikėm daug tokių neblogų metimų, bet esmė visiškai net ne polimas. Esmė gynyba, kurioje visiškai nesudirbom, o gynyba, kaip mes žinom, yra juodas darbas, kurio mes šiandien neatlikom. Girėt prieš rungtynės kolega Mindaugą Brazį, tai panašu, kad paliko ir šį vakar neblogą įspūdimą. Na, aš tu kažkaip nevertinu, negaliu vertinti kaip trenerio darbą ar panašiai. Man neblogą įspūdį paliko šiandien Gailius, kuris sumetė visus metimus ir nelabai neblogą įspūdį paliko Vailiai. Kuris lygi šiol taip nežaidė ir viena iš mūsų, sakykime, duo tokių taktikų, neleisti jam mest, pasiūsti ant baudos linijos, kadangi jis iki šių rungtynių turėjo berods 22% baudų pataikymą. Šiandieną jis įmetė 12 iš 14. Tai, sakykime, viena iš tų taktikų, kuri nepasiteisino šiandieną, kurios norėjom. Na, o viskas kitas, tai yra gynyba viens prieš vieną ir pikendrolo gynyba. Dar apie tą patį Vailį, 37 naudimo balai. Atrodo, kad dominavo po krepšiu ir kamuolis nusiėmė ir panašiai. Ar galima sakyti, kad kažkiek apnuogino tas jūsų komandos fiziškumo po krepšiu problemas jis? Na, čia buvo pagrindinė problema. To fiziškumo jau ne kartą, čia nepaslaptis, jau kalbėjom apie tą fiziškumą, jo neturim. Su kitais priešininkais dar sukovojam, šiandieną visiškai nesukovojam po krepšiu.
nors, sakykime, atkovotų kamuolių skaičius panašus, nėra toks didelis skirtumas, kiek buvo prieš kažkiek porą savaičių, bet iš esmės trūksta mum to netgi netlitiškumo, fiziškumo po krepšiu, būti stipresniem, neįleisti į baudos aikštelę, šiandien tas matysi. Neptūnas nekartą 4 dvimetrinius žaidėjus išleisdavo, ar galbūt net galima sakyti, kad tai yra viena neparankiausia ar neparankiausia jums komandų LKL? Nusprendžiant iš rezultato, šį sezoną taip atrodo ir mes žinom, kad tie 5 keisis ir esam pasiruošę tai gynybai, dėja šiandien nieks nevyko. Mes buvom pasiruošę ir kai su Lietuvos rytu žaidėm, bet ten įvyko, šiandieną neįvyko, prie gynybos 5 keičiamės, negalėjom, neradom priešnodžių šiandieną. Turbūt su tokiomis nekokiomis nuotaikomis tą FIBA langą išeinate, bet ką planuojate per jį nuveikti? Kažkiek, aišku, žaidėjų neturėsite dėl rinktinių, bet kokie planai? Manau, viena iš priežasčių susikaupimo ir nusiteikimo šiandien rungtynėm yra FIBA langas, kadangi kviečiami mūsų 4 žaidėjai. Ir paskutinė savaitė vien tik tos kalbos, kas važiuos, nevažiuos ir panašiai, viskas taip, kaip ir vyko. Rungtynės nuėjo į antrą planą. Ir nemanau, kad galim per daug ką nors nuveikti su 8 žaidėjais, kurie iš jų yra kaip Mindaugas Lukauskis ir Adas Iškevičius turi, sakykime, amžiaus, kažkokį jau brandaus amžiaus skaičių ir liekam 6, na kažką darysim, bet jeigu imti taip atmetus mūsų garbingus žmonės, kad jie palsėtų, nes dabar žaidžia po 20 minučių, kartais po 30. Na, dar apie tai negalvojau, nes galvojau apie šios dienos rungtynės. Šią savaitę apie Šiaurės Europos lygą paaiškėjo, kad joje dalyvausite, gal galite kokį komentarą duoti, kodėl nusprendėte ten dalyvauti, kokie pliusai, minusai? Na, ką čia prikomentuosi? Žaisim, yra eilė žaidėjų, kur pas mumi mažiau žaidžia, arba jeigu nesuteikia mūsų, sakykime, pagrindiniai žaidėjai šanso išleisti kai kurios žaidėjus į aikštelę, tai jie sėdi ant suolo. Aš manau, kad šita lyga duos šanso mūsų mažiau žaidžiantiems žaidėjams pažaisti ilgiau, kadangi kelionės netolimos, čia kažkur ratu viskas. Na, manau, kad mes apžaisim tuos savo žaidėjus, kurie mažiau žaidžia lygoje ir Karalius Mindaugo taurė. Ir rytoj dar laukia derbis tarp Ryto ir Žalgirio. Ko jūs tikitės iš jo? Nesunku pasakyti. Žalgiris turėjo vakar labai geras rungtynės. Nežiūrint į tai, kad visas rungtynės atsilikinėjo, parodė charakterį, meistriškumą. Sakysim, to charakterio mums šiandieną pritruko. Jeigu mes jį kažkiek parodėm prieš rytą, tai šiandien neparodėm. Na, rytas sužaigė paskutinės puikias rungtynės Europos taurėje. Na, bus įdomu. Derbis yra derbis. Nenorėčiau prognozuoti rezultato. Pamatysim, kaip bus.